Taigi, mūsų stovykla baigėsi ir čia matote Danielių. Jis atvažiavo į stovyklą su visais dantim, dabar liko be dviejų dantų priekinių. Tai Danieliu, papasakau, kur dingo tavo dantis? Atsigaunu mažą kasniuką ir paskui iš karto pamažu dantis. Bet ne visus, kelius. Bet vieną savo tai išsirogų, kiti pati iškrito. O kaip manai, ar ataugs tie dantis ar ne? Manau, kad užaugs. Manai, kad užaugs, nereikės be dantų vaikščiot, ar ne? Taip. O sunku be dantų gyventi, ar ne? Sunku. Negali kramdyti, ar ne? Taip. O kur pametai dantį, radai kur nors, ar taip ir pametai, neradai? Pametai, bet ne, buvo atsūra, buvo geltonas mano dantis. Buvo. Supratau. Tai Danieliau, dar trumpai apie stovyklą papasakau. Kaip tau patiko šis stovykla, ar greit prabėgo tos 10 dienų? Greit. Labai labai greit. Aha, o kas, ar susiradai naujų draugų, kas labiausiai patiko? Dominikas, Dovydas, šitas, Gytis, ir aš, ir Edmundas, ir, ir tie, kur lipinėja, ir tas, kur su knyne maikė kaukolės, ir va šitie visi patiko. Aha, buvai pats mažiausias stovyklos dalyvis, ar neskriaudė tavęs didesni? Ne, bet man tai saugotė sakė, kad gal niekam neleskiris niem jėsti, tik tai tu mažiukai gali mušti kitus. O kad tavęs niekas negali mušti, tik tu visus gali mušti, taip? Taip. Aišku, tai ar grįši kitą vasarą čia vėl? Grįšiu. Gerai, tai ką norėtum palinkėti dar tiem vaikam, kurie norėtų atvažiuoti į šitą stovyklą? Ar verta važiuoti čia į stovyklą? Verta. Tikrai verta? Tikrai. Gerai, tai buvo Danielius, sėkmės.